Keliaujame į Telšių rajono bažnytkaimį įdomių pavadinimų Kaunatava. Čia susitinkame su šių metų gimtosios žemės jorio apdovanojimų nominantais Virginija ir Remigijumi Gailiais. Beje, ne taip seniai jie čia gyvena, bet matyt, toliau nebekeliaus. Netyčia čia, ko čia mes į tą Kaunatavą, mes net nežinom, kad jis čia toks. Mes važiavom miško pirkti, aš prisimenu. Pasiūlė kažkas mišką, toks geras oras, aš sakau, važiavom. Jo, važiavom link Kelmės ar Užvenčių, tas miškas turėjo būti ir pravažiavom čia būtent Kaunatavą. Kažkaip pasižiūrėjom, tie sodai, čia viskas apleista. Sustojom miestelį, pradėjom teirautis, kas čia. O tada buvo irgi va, toks, tas dar toks laikotarpis, privatizacijos, bankrotai. Bet tūkstantieji metai kažkur tai buvo. Kažkokį žmogeliuką sutikom prie lentos, nu, sak, čia ir pardavinėjo, bankrutavo, vienu žiūrėjau, Kaunatavo sodai, valstybinis tas buvęs ūkis ir pasidomėjom, kas čia, nu, tas bankroto administratorius, vienu žodžiu, vakare nuvažiavom pas jį, nu, jis jau supasakojo, kas čia parsiduoda ir kas čia kaip yra, nu, pasitarė, nusprendėm, ką reikia jį nupirkti. Pirmą tie sodai nusipirkom tavo 100 hektarų, paskui žiūrim, kada reikia ir tų grūdinių, nes 2 metai iš eilės buvo tokie gana sunkus, vienais metais, žinau, buvo labai didelis šalmus pavasarį, iššalo, derliaus nebuvo ir sekantys metai vėl kažkas nebepamenu. Pradėjau mąstyti, kad dar kažko reikia, kad vat, atsirevanšuoti, jeigu vat, sodai nušalė, kažkas atsitiko negerai, kad būtų dar kažkokios pajamos kitos. Ir Taip, tada gimė ta idėja tokia, kad reikia grūdinės kultūros prie to reikalo dar pridurti. Ir tas 100 tų sodų, kai buvo, tai ir paliko. Bet tik tiek, kad mes juos atjauninam, senus jau tos raunam tarybinius nebetinkamus ir sudinam mums tinkamas veislės, naujas veislės, kad tik turi desertiniams ir obuoliams ir tom pačiom sultims. Šiai dienai gaminam ir sultis ekologiškas. Va, turbūt vienintelė Lietuvoje ekologiškas būtent sultis. Ponai Gailiai turi įrengę ir obolių sandėliavimo patalpas, ir modernę sulčių spaudimo bei fasavimo liniją. Beje, tokią pat įrangą jie ketina gabenti į Telšius ir ten teikti šitokią paslaugą visiems norintiems. Va, taip ir tas viskas išsirutuliavo kitokiu lygiu, kad žiūrim, kad reikėjo vis dėlto eiti ir gyventi čia. Jau nusprendėm, kad čia visi niekur nebepabėgsi nuo žemės ir turi būti ten, kur yra ir tavo darbas ir pajamos ir pragyvenimo visas tas šaltinis. O kadangi jau ūkis buvo ekologiškas, sakom, ir tų namų reikėtų kaip ir ekologiškų, ne iš betono, ne iš plytų, ne iš fanieros ar dar kažko, o kad būtų kiek galima labiau prie gamtos, prie natūralumo ir mažiau tos chemijos ir taip toliau. Yra 3 vaikai ir visi kartu. Ir kurie visi turi savo ūkius, 3 ir mūsų čia. 4 ūkis. Ir vaikai neišvažiavo į miestus? Neišvažiavo niekur, ne tik kad į miestus. Užsienis, jie dirba kartu. Sėk sodas pasodins, jis gyvena apie bent jau 30 metų, sakykime, perspektyvus. Ir jie turėjo prižiūrėti ir puoselėti gana ilgai. Šeimininkiškai akim pamato, kas negerai, visada patarė, visada. Tiesiog patys sutvarko, jeigu kas yra negerai, iš tikrųjų, tai labai smagu, kad jie rado mūsų kaimą ir kad būtent pasirinko gyventi čia. Ir aišku, jie prieš tai dar atkėlė mūsų sodą, kuris dabar jau neša derlių ir padarė mūsų sulčių spaudimo cechą. Žodžiu, mes dabar jau taip jaučiamės gyvenantis pačiam centre tokios Lietuvos ir turim visą savo pramonę čia pat. Kada daug kartų važiuodamas pro šalį matė šitos sulūžusius vartus, jisai būtinai juos pakeitė į naujus ir gražius. Aišku, prie seniūniją prisidėjo, bet tai iniciatyva jo. Kadangi, žinot, kaime ir yra žmonės, kurie neturi sąlygų, kur šarvuoti mirusįjį, ir mum arčiausiai yra tik tai Telšiai, tai yra už 25 km. Aišku, ir šitoje vietoje nėra apsieita be Gailių šeimos. Remigijaus dėka mes turim visus gražius akmenis, aišku, labai gaila dabar čia užsnigę, bet tai yra ir aplinka sutvarkyta, ir va aikštelė mašinų stovėjimo padaryta. Žodžiu, žmogus, kuris irgi nepraeina pro šalį, ten, kur turi būti gražu, jam reikia būti kartu. Atsiranda to laiko nuo šeimos kažkiek, tai jau tu gali... ir laiko, ir noras kažką nuveikti, nu, kad sakau, nebūtinai, kad savo, bet kad būtų, atvažiuoji, Kaunatavai gražu, kažkas pastatyta, kažkas padaryta, kažkas įrengta, kažkas sukurta ir
Bet daug, daug dar minčių ir idėjų dar turim visokiausių čia ir su bendruomenės pirmininkė. Ir vat, dažnai susibėgam į savaitę, net po kelis kartus apsitart, apsišnekėt, gal tą darom, gal tai padarom. Ar čia žmonėm tiktų, ar netiktų tas dalykas. Virginija ir Remigijus gailiai yra verti šito Jorės apdovanojimo, nes kai išgirdau jūsų temą, kad tai tik ne dėl savęs, bet kad ir būtų gera kitiem iš tikrųjų, tai būtent jie stengiasi ne tik savo ūkį kelti ir kad mūsų kaime būtų viskas gerai ir jie atgaivino mūsų kaime užgavėnį šventę, kur mes jau buvom biški primiršę. Ir iš tikrųjų tai yra žmonės, kurie nežiūri labai siaurai į tą. Jie iš tikrųjų yra verti šito apdovanojimo. Mes taip galvojam. Dabargi susipažinkime su šių metų gimtosios žemės Jorio apdovanojimų nominantais iš Viduklės miestelio. Kadaise jis labiausiai koldūnais garsėjo. Tai šeima, kurios kiekvienas nuo vyriausio iki jauniausio po kruopelytę prisideda prie to, kas šiandien vadinasi Mockų ūkis. Jie puoselėja tą senelio žemę, jie įdeda savo širdį ir ta žemė yra prižiūrima. Ir matosi rezultatas. Išvykti nenorėjom iš tos vietos šalia mama, kad būtų faktiškai, nu šalia, kad būtumėm ir kažką tai vat sukurti, tai sukūrėm. Tai užsiėmėm tų ūkių. Nu. Dabar kartais kaduot ir pavargsti, pervargsti, nu kam. Bet gaila yra gyvulių, gaila darbo, daug visko gaila. Jau ir sutverta paprasčiausiai kažkaip tai smagu. Smagu žiūrėti, kad kažką tai susitvėręs esi bendrum pajėgu. Bet sako, gynyksta tie galvijų ūkiai Lietuvoje, kad neapsimoka žmonėms auginti, laikyti. Išnaikinti greitai, išnaikini, bet sutverti gyvulininkystės ūkį yra sunku. Su vienais metais nesusitveri. Kažkam patinka miesto rūmai ir iškių vitrinų šviesos vakare. O aš po kriaušę atsigulus skaičiuoju krentančią žvaigždės. Pagrindą mes irgi, kai atvažiuojam, tai pagrindą mes melžom. Yra keturi aparatai linijas, nu jie taip, jau neišėjai, niekur neišėjai, jau kaip pasistoji, taip įvarai vieną eilę. Žiemą, kad ir būni ketvirtą ir penktą, bet vasarą jau važiuojam anksčiau trečią, nes kadangi karvės iki pat mišką reikia parsivaryti, dažniausiai reikai, bet taip anksčiau parsivarom, susirišom. Pasivaikščiamas būn vasarinis toks. Jos būdamos net 5 metukų jau su aparatais karvės melždavo. Veterinarijos gydytoja, tai iš jūs šokiruota buvo, jinai atvažiavo kažkaip, tai ar vaistų leisti, ar ką, tada aparatai bakiuks padėts, į bakiukus milžom tada, ir bakiuks padėts, tak, pliaušk. Galvoja, kad taip palikta ta karvė tuščiai, jinai kaip pamatė, kad už tą bakiuką nekažiga, melžėja didesnė, tai buvo šokiruota. Tuo vaizdu, sako, nu, da, to nėra matęs, nesumačiusi, sako, dar tokio dalyką. Noras labai didelis buvo išmokti milžti viską grinai, nes Kornelija anksčiau irgi nuo 5 metukų, paskui sesės irgi jau, abiem jom lengviau buvo dviesi. Jos tokias jau išauklėtas taip jau, viską darbą nebijo, nieko jau ir kažkaip jau skiriasi nuo kito jaunimo, tikrai jau skiriasi. Nu. Ir prie darbą, ir prie tansios, kaip tai nuo, ir prie rožančios jau. Taip jau jos visur tikusias, visur jau. Jeigu, pavyzdžiui, turi mėgsti tą gyvuliuką, mylėti, prižiūrėti, o yra tokių žmonių, kad jie nemėgsta tų gyvulių. Važiuoja prie to gyvulio, bet jisai negali paliesti, nes jisai bijo. Bijo, kad jis pirs, pavyzdžiui, aš tai nieko nebijo, einu aš prie arklio, nu kiti šauks, kad atsargiai spirs, nu ką man jis nieko nedaro. Tiesiog turi nebijoti. Atrodo, kad gyvulys pasijauč, kad tu jam patinki ir jisai tau prisileidži panašiai taip. Kad turėt tokį bendravimą su gyvuliu turėt. Mes kiekvieną turim po karvytę, tai irgi auginam labiausiai myli. Turit savo. Taip, tėvai padovanoja. Veterinarą žodžiu būt prie stambiųjų gyvulių labiau. Tai stambus gyvuliai yra... Karvės, oškos. Buliai tokie.
jau tikrai net prie šuniukų galbūt. Kažkaip man karvės labiau traukia, oškas kokios. Tikrai boliai, veršeliai tokie, labiau man kažkaip. O tu? Aš tai nežinau, greičiausiai jau kai dirbsiu tėvų padėsiu. Nežinau, man jūs tokias mielas, kai nežinau, ką patinka labai. Patinka ūkininkavimas. Aš nežinau, turbūt dirbsiu kirpėjo, kai pažiūrėsim, kaip ateitis susidėstis, gal ir į kaimą kaip nors naisiu. Tai tu, žodžiu, jau viena iš tų, kuri namus ketini palikti. Atsibodo visas ūkis, reiškia, jau ne į miestą panelę. Tai tas pašaukims yra, kad aš šukuosinas labai gražiai darau, aš ir taip sakau, gal nusitaikys tokia ateitis, ką kirpėjai dirbs. Tiesiog, nu, tai vat iš tėvų, turbūt ir tas pavyzdys tai yra. Tos mergaitės kokios jas darbščios. Tai čia jau stebėtinai. Ne, tai jos fermai, tai jos namuose tvarkui. Suranda laiko ir šokiam ir... Ir viskam, nu labai jau, nežinau, labai draugiški mergaitės ir jie patys. Tai yra žmonės, kurie tikrai verti tokios nominacijos, verti tuo, kad jie daro tai, kad žmonės geriau gyventų, kad būtų mažiau gerinčių, mažiau tokių nelaimingų žmonių. Ir patys labai stengiasi gyventi gražiau, turėti daugiau, ta prasme, ir iš nulio. Tiesiog nuo mažo grūdelio, nuo mažo trupinėlio pradėję, nuo vienos karvės, nuo vieno gyvulėlio pradėję ir dabar turi jau ir ganėtinai nemaži ūkininkai. Bet jie patys dirba, jie daug stengiasi, kad gyventų geriau. Apie gimtosios žemės jorio apdovanojimų nominantus plačiau galite sužinoti interneto svetainėje gimtojižemė.lt. O jau po kelių minučių skelbsime šių metų gimtosios žemės jorio apdovanojimų balsavimo pradžią. O nominantai – tai Zarasų rajono bendruomenė Šlininkos vandens malūnas, kuri šviečia jaunąją kartą, perdoda duonos kepimo tradiciją, supažindina su senoliu gyvenimo būdu. Tai uteniškė Jolanta Tarnauskienė, kurios iniciatyva 2007 metais pradėjo veikti Utenos rajono gyvūnų globos namai. Tai agronomas Kęstutis Armonas iš Biržų rajono, ūkininkaujantis senelių žemėje nuo 1990-ųjų. Savo žiniomis ir sukaupta ūkininkavimo patirtimi dalyjasi ir su žemdirbiais, ir su jaunaja karta. Tai Šiaulių rajono šviesuolis, savo krašto istorijos žinovas, Lietuvos kraštotyros draugijos garbės kraštotyrininkas, miškininkas, muzikantas Leonardas Kerys. Tai Tautvilis Uža, kuris yra nepailstantis Anykščių krašto ir Viešintų apylinkių kultūros tradicijų puoselėtojas, kuris aktyviai renka istorinę medžiagą apie viešintiškius, įvykius fiksuoja fotonuotraukose, o jo darbai sugulė į 3 už asmeninės lėšas išleistas knygas. Tai Joniškio rajono Skaistgirių seniūnė Virginija Kaikarienė, kuri jau 25 metus aktyviai dirba seniūnijos gyventojų ir svečių labui. Tai Tadas Girčius iš Pagėgių savivaldybės, kuris dirbdamas su švedų organizacija Pagalba Lietuvai, teikia paramą daugiavaikiams šeimoms, neįgaliesiems, stengiasi aplinkinius mokyti patiems užsidirbti pragyvenimui. Tai Indrės Kaplauskaitė iš Šilutės, kurios neišviliojo toliai, kuri geba ir nori dalinti savo dvasiniu turtu, kalba senąją lietuvininkų tarme ir kitus jos moko. Tai Sigitas Tonys iš Pagėgių krašto, kuriam ne tas pat, kaip gyvena šio krašto žmonės, kuris kiek įmanydamas stengiasi jį garsinti. Tai Romualdas Antanas Visockas iš Druskininkų, kaimo žmonių vertybių puoselėtojas. Rūpintojėlis, kad jaunoji karta sužinotų apie mūsų šaknis,
senuosius amatus, senąją buitį, sviesto gamybą, duonos kelią nuo grūdo iki krosnės. Tai Viduklėje gyvenanti darni Aurelijos ir Raimundo Mockų šeima, sėkmingai pradėjusi ūkininkauti savo senelių žemėje, šiandien jau valdo nemažą ūkį ir dukra skatina eiti jų pramintų taku. Tai Remigijus ir Virginija Gailiai iš Telšių rajono, seną apleistą Kaunatavos sodininkystės ūkio sodą prikėlę naujam gyvenimui. Dėkojame, kad siūlėte kandidatus šių metų gimtosios žemės jorio apdovanojimams. Plačiau apie nominantus pasakosime kitose mūsų laidose. Balsuoti už jūsų pasirinktus kandidatus galėsite iki balandžio 21 dienos interneto svetainėje gimtojižemė.lt. O dabar jau skelbėme šių metų gimtosios žemės jorio apdovanojimų balsavimo pradžią. Balsuokite ir iki kito šeštadienio.